Sveiki, šios savaitės kriminalus norėčiau pradėti visiškai nepasisveikinęs, nes turiu labai svarbią naujieną. Praėjusią naktį buvo pagrobtas Viršūno kurorto simbolis Viršūno banginis. Herbas buvo įteisintas Lietuvos Respublikos prezidento dekretu numeris 694/1995 rugpjūčio 21 dieną. Herbo autorius dailininkas Alvydas Každailis, nežinomi ginkluoti asmenys, įsodino jį į nežinomą automobilį ir nuvažiavo nežinomą kryptimi. Policija spėjo, kad jie greičiausiai kažkur pasislėpė, todėl prašo visų pagalbos dalyvaujant jo paieškose, orientacinio pobūdžio žaidime Pažink Viršūną. Norintiems dalyvauti paieškose, bet neturintiems savo transporto priemonės, bus parūpinti specialūs policijos dviračiai. Tik prašykite, kad jie būtų pilnos komplektacijos ir turėtų visas dalis.